galvą. Ne, nėra, nespėja Kameronas Bairstau, ateina per vėlai, o Skyleris Spenceris naudojasi tuo, jog Bairstau dingo. Nuėjęs prižiūrėti Ulecko ir štai taip drebina. Šio sudėtingas puskablis metimas, atšoka kamuolys į rankas Spenceriui, kol kas labai neužtikrintai puolime atrodo nuo suolo pakilęs Spenceris. Siekia pats trūks plyš pelnyti taškus, tačiau kol kas krepšinio intelektu nepasižymi. Ir Evaldas Kairys antrą bloką išrašo vienos atakos metu Skyleriui Spenceriui. 4 sekundės lieka Seabed atakai. Drąsiai metė Martynas Varnas. Pasitikėjimo savimi tikrai nestinga. O dabar tik tai 3 sekundės Vilniečio atakai. Nepastebėjo, man atrodo, Mindaugas Girdžiūnas laikrodžio. Pako Krūzas pataiko metimą paskutinę. Antrojo kėlinio sekundę ir tai yra dar 3 taškai. 34-51, taigi Pako Krūzas paskutiniuoju metimu sulik sirena, padidina Vilniaus ryto su ankstesniais sezonais, netgi lyginant ir su praėjusiu. O čia Regimantas Miniotas. Koks jo epizodas puolime ir dar kartą galime pasigrožėti. Paliko už nugaros Kameroną Bairstau, grūdą kamuolį viena ranka. Į krepšį dar reikalauja ir pražangos, ir dar, kai dirbo Pasvalyje, pernai treniravo Žalgirio dublerius. Arnas Butkevičius pro galinę liniją, eiktų sau! Na, čia jau visiška tyla ir jokių komentarų. Arnas Butkevičius visą susikaupusi pyktį čia išlėjo. Dar kartą epizodas yra Vaidas Šipukaitis iš geriausių vietų, stebėjo, kaip su brangiausiu bilietu tai, kaip jam